Visiems tiems, su kuriais šį vakar pasimatyti neteko, labai lauksiu galimybės atvykti pas jūs dar kartą kažkada tai ir pratesti nuostabų pokalbį, kurį mes šiandien pradėjome. Iš tikrųjų, kad jūs esat didvyriai, kad esat KTU, kad mokotės iš esmės, kad stengiatės pakeisti kažką savo gyvenimuose. Per daug nesiplėsiu, nes Hebra, kuris šiandien mes matėmės, žino, kad aš dabar galiu valandą sakyti kažką tai tokio. Aš manau, kad bendravimas yra pats svarbiausias dalykas, o gyvas bendravimas yra pats geriausias dalykas, kuris gali vykti tarp mūsų. Taip, kad sėkmės ir iki kitų kartų.